Mūsų žemė, mūsų gimtinė, čia kvepia duona mūsų kasdieninė. Nėra duonos, nėra. Viskas pakuojas, sumontavau vlogelį, baigiai kelti. Jo, matos ant ežeriuko gražiai lyja. Nu nieko. Dviratukas guli. Girdėjau, poro žmonių praėjo per visą tą laiką. Gan ramiai. Ar greit prasuksiu ratuką pro Ignalino, pasidairysiu. Ir paskui judėsim link Svėdasų. Na štai, miesto paplūdimys. Štai va toks. Visai fainai, čia treniruokliai, suoliukai, aikštelė, kamuolį paspardyt. Nusičiuožimas geras. Fainai. Ir vietiniai žvejai. Nu, tvarkingai, tvarkingai čia. Viskas padaryta. Kažkaip galvojau, vakar atvažiavau į Ignaliną. Galvojau, gal kažkur netoli ir ta Ignalinos atominė elektrinė, būtų fainai pasižiūrėti iš arčiau, kaip atrodo. Paguklinu, dar ten už N kilometrų į šiaurę varyti netoli pasienio. Ai, galvoju, tiek to. Čia toksai, kaip būtų mini papildomas bonusas Ignalinai, bet ką apsikau ratuką. Ką aš žinau, ar toksai atrodo daug viskas po savietą likę. Aišku, suprantama, mažesniems miestams sunkiau aukti. Ekonomikas tikrai silpnesnė nei didžiųjų miestų. Bet ką, neužsibūnu. Lietus nepanašu, kad rims. Dangus visą dieną ir bus cepelininis. Žvėjam nežvyno. O aš judu dabar. Iš tiesų, pakankamai pavėjui bus. Link Svėdasų, tai ačiū Dievui. Ir šiaip vėjas silpnesnis, tai tas labai gerai, nes taip ir žinojau. Nu jau čia vakar nebuvo, užvakar nebuvo lietaus, bet vėjas tikrai duoda, o dabar kažkaip nujaučiu, bus lietutis, jau toks ramesnis oras. Iš tiesų taip ir yra, tai kartais net sunku pagalvoti ir nuspręsti, kas geriau. Lietus be vėjo ar geras oras, bet su vėju. Tai toksai 50-50. Duosiu dviratininkam ir ne tik atsakyti šitą klausimą pas mane komentarų sekcijoje. Įdomu, bus diskusija. Aš gal net šiaip labiau už lietų. Aišku, čia iš tos filmavimo pusės kartais gerai ir tas vėjas. Mikrafas gerai čionais apsaugo. O lietutis, nu jisai vis tiek va. Matosi tie lašiukai. Nu, daug niuansų, tai žodžiu. Duodu spręsti jums.
Bunkeriukas. Aš palauksiu jūs. Filmoskį pritekę. Aš su dviračiu. Laikiu jį. Važiuoju, važiuoju. Žiūriu ženklas. Šalta kalnio ar koks tai čia šaltinėlis. Galvoju, reikia gal staptelt. Vis geriau negu kai degalinį iš tualeto prisipilti. Šiaip nėra šaltos labai. Arba aš jau labai atšalęs. Šaltinis. Ai ne. Medžių kalnio šaltinis. Trainiškis. Ai tiesa, čianais mes plaukiam su baidarėm. Čianais va šita rudenėlį, vasarėlę su alfa renginiais. Čia buvo startas tada. Jo, čia fainas maršrutas. Jau net nebepamenu upių. Bet žinau, čia mus paleido. Vasara čia daug žmonių. Nu va, baidarės namuoja. Namus špakliuoja. Statybos vyksta. Stogus dengia. Gerai. Verslas klesti. Trumpas pitstopas, spraitukas, sevendysiukas, biškį užkasim. Čia yra apžvalgos bokštas gal, verta nueiti, pasižiūrėti. Šitas susižiūriukus, kuriuos pravažiavau. Nu jo, lyja nestipriai, bet taip pastovė. Nu, palieku dviratį, kad nešloptų. Einu, pasižiūrėsim, kas čia per bokštas. Čia toksai pusiau antena, pusiau bokštas. Šilinčkio apžvalgos bokštas. Taip, paskui, taip aš atvažiavau nuo čia, nuo Ladakalnio. Jei neklystu, ar maišau. Ne, jo. Ginučiai, va, pro ginučius. Taip, pavažiuosiu po paukoje. Ir čia iššoksiu į šitą kelią. Pro Kirdeikius ir toliau į viršų. Nu, ką čia rašo? O, bitė. Pirma žalvos aikštelė įrengta ant mobiliųjų telekomunikacijos antrinio bokšto. 2.4. Liepos 20. Per mano gimtadienį. Kiek čia man metų buvo? 4. Klasėje jau žinau. Nu, bandom. Nu, gražu. Va, kokie drėgmė duoda. Eina savo. Nes biškį nesimato tų ežeriukų. Čia biškį matosi. Peizažo. Jo, drėgmė visur. Čia naujos statybos. Damo gerą vietą. Gerą vietą. Ant ežero kranto. Negaliu drono kelt per tokį orą. Nu, nes nelabai dronui sveika, tai va, pats už droną pabūsiu. Gerai, nesilydom. Dar yra kelio. Jei šiandien pavyktų atkeliauti į vietą su bent kažkokia švieselė, tai būtų jau sveikintina. Bet tiek vilčių irgi neduodu.
Tauragnas. Jei neklystu, tai giliausias ar vienas giliausių ežerų Lietuvos. Ok, 14 kilo. Dar liko. Ir paskui koksai lengvas pitstopas. Tai ką gavau žinutę, blembački, biški pasikeitė mano planai. Sako, tai sveiki, mes ir tada jūsų lauksime. Ir man taip toptelėjo, aš pažadėjau, kad ketvirtadienį būsiu Kauno jaunimo centre. Ten esu Žeškinės gatvėj ir papasakosiu truputį apie keliones. Sakau, o jau paskelbėte Facebook'e? Jo, sako. Lemaškai, taip galvoju, jau negražu būtų atkelti. Gerai, sakau, tada atvažiuosiu. Tai viskas keičiasi mano planas. Da važiuoju iki Utenos. Trumpam užkandu ir tada spręsiu grįžimo į Kauną planą. Per kur čia važiuoti ir kiek čia dar tų kilometrų gausis. Nu gaila, gaila. Vietoj 4 nakvynių gausis 3. Norėjusi daugiau. Kažkokią seriją radau. Viškio prasoja stikliukas. Nu žodžiu, sakau. Aš viską pamirštu, tai man prastoja du žmonės turi priminti, kur aš turiu būti. Arba turi dėtis priminimus, bet jie nepadės, nes aš nečekinu jų. Tai žodžiu. Stabtelsim pa pizzeriją, užkasiu ir pasižiūrėsim, kaip čia traukti link Kauno geriau. Kad dar būtų pakankamai įdomu, bet ir netiesiaja. Wow. Dieselis 1.3. Nu, į Sudeikius nevažiuosim. Draudimo irgi nereikia. Iš kur čia rodo, kad ta kavinukė. Čia už perėjos. Nu va, klausėt, kaip nebijau palikti dviračio? Taip, palieki dviratį. Prie lango, kad sėdėdamas matytum. Ir viskas. Saugiausias užraktas matyti dviratį. Dažniausiai. Nu, Google Maps'į tai rodo tiesiausiai per Ukmergę. Bet nežinau, nelabai noriu su tuo keliu taip lėkti. Vien plentas, čia irgi vien plentas. Jeigu rinktis kelią per Alantą, Balininkai, tai ta prasme, tada čia nais važiuoji tokią, nu, tarką švelniai tariant. Va. Dar kelią, tai nežinau, kažkaip nesinori. Klemački būtų asfaltuotas, tai būtų smagu. O dabar čia, aišku, dabar biškio primų lietus, temsto, jau tuo reikės lėkti. Tai turbūt, kad čia nieko nebus, reikės aš aštu važiuoti. Iki Ukmergės, kažkur prie Ukmergės bazuoti šiandien. Ir rytoj užbaigti dieną nuo Ukmergės iki Kauno, nes rytoj 5 jau turiu pristatymą, tai jau bent 4 reikėtų atsibelsti iki namų. Kelsius anksti. Nu, ką darysim? Išpuola. Picukį šoviau. Viskas pakrauta. Iškepstuoja lyti, tai gerai. Nors lyja vis tiek čia. Nu, reikia šiandien dar kokį tramkiam kilų padaryti, kad paskui rytoj būtų mažiau. Nes dar turiu tik 5. Jo. Good. Taip. Bet šiaip tašimtai labai patenkintas. Nieko visiškai nepraleidžia.
geri atliebai. Nu, todėl ir kainuoja, bet savo vardą pateisino. O bet gore nepateisino. Skandinavijai nusipirkau. Praėjo, ką aš žinau, kelios savaitės, pradėjo plišinėti. Nu, jau nebelaiko. Nu, bet čia kol kas geriausia, ką turiu. Važiuojam. Nu va, yra kažkoksai dviračių takas. Žiūrėsim, kiek čia jis bus. Aš niekad nepamiršiu istorijos, kai, man atrodo, jo, Norvegijoje. Ten išlindau į plentą, nes niekaip neradau pavažiavimo. Ir ten kelis kilometrus tik reikėjo pavažiuoti, kad įlyščiau vėl į paprastą keliuką. Ir kaip tyčia, policija pasigavo. Sako, kur čia važiuoji? Tai sakau, čia, Lofotenai, panašiai, Nordkapas, dabar varau į pietus, link Oslo, paskui po Europą, Angliją, Prancūziją. Ta moteris sako, kas tu davė suplytą per galvą. Bet draugiškai viską parodė, kur išvažiuoja ten iš to kelio. Tai yra toksai smagesnis atsiminimas. Dabar ką, linku Kmergės. Jo, kad rytoj kuo mažiau, kad ramiai atvažiuot, nusimaudyt ir jaunimui dar papasakot apie keliones. Visai iš galvos išgaravo. Nu, bet negražu būtų atidėtai. Geriau grįšiu. Važiuoji savo ramiai, žiūri SpaceX statusi prie Ukmergės tuojpas kita kelionė į Marselį, sakyčiau. Nu, Elonas Muskas įstatė bazę čia naisvo prie Ukmergės. Darbo jėga pigi, ko ne. Tuoj bus... Okei, okay, jau pakankamai šlapės vis tiek jau reikės kažkur bazuotis, 200 km pas mane. Mergės nepasieksiu, liks apie 20 km ir rytoj Kauną. Jo, oras tai toksai labai labai į Bergeną primena. Nu viskas, paskutiniai metrai ir stoju. Atvažiavau čia tokį kažkokį lauką. Pasižymėjau taškelį prie medžių. Kad biški toliau nuo fūros. Nuo tos neundos atras. Nuo gatvės. Tuoj čia kur nors surasim, kur galima įlysti. Bliamo šiandien visą dieną ant lietaus, tai toks geras challenge'as. Nu ką, tai bendroji sumoj 103,6 per 6 valandas 12, nu žodžiu, standartinis mano greitis. Bet kas svarbiausia, kad pasibaigė lietus, va dabar tokia lengva dulksna, gal matos, nesimato. Tai kas kaip jau ir fainai. Pasižiūrėjau visą naktį nelis ir rytoj tik tais vakare pradės lyti. Tai teoriškai turėčiau rytoj pusausis grįžti, bet dabar pakankamai permirkęs.
čia turim tokį miškelį, bet paskui pagalvojau, blemački, tie lapai, ne lapai, lašai krenta, atrodo, liklytų. Tai kažkaip nebairi statyti po medžiais palapinės. Tai tiesiog čia nuės ant žalės aš nusimėsiu. Ir per naktelę dar truputį vėjas pravedins ją pradžiovins. Batai permirkė, blemački, reikės impregnuoti. Nu čia turbūt ir jau su geru impregnavimu jau nelabai pagelbėtų, kai 6 valandas ant lietaus, bet yra kaip yra. Pakuojamės. Šiaip neblogai atrodo, jau balnelis įgauna formą. Nakties užmėsiu maišiuką dėl drėgmės, nes nelabai galima, nors aš ją išvaškavęs esu balnelį. Fūros nelabai matosi, tai tas gerai. Pėdos biški gavo drėgmės. Termorūbai biški irgi padrėko. Nieko, nuo mano kūno šilumos išdžius. Jo, visiškai nustojo lyti. Ir dabar vėjukas tik tais. Tai truputį prapūs mane palapinę. Tai labai gerai. Nes jei dar naktį lytų, tai jau nebūtų. Sausų sąlygų visiškai dabar, tai tokios minimaliai. Tai palikau pirštinės. Pirštinės palikau ant dviračio. Nu, prapūs vėjas vis kažkas geriau negu taip drėgna šiandien laikyti palapinį. Nu, neblogas prožektoriukas. Šviečia. Tik reikia nusipirkti pakraunamas baterijas, nes šiandien AA nepakraunamos, mačiau įdėtos. Nes paskui teks greit vis keisti ir keistas baterijas, tai geriau pakraunamas. Šiaip aš kažkaip mėgstu kelionėjai turėti prietaisus, kurie yra pakraunami, o ne keičiasi baterijos. Man kažkaip atrodo patogiau pasikrauti nuo kokios saulės panelės, negu nusipirkti baterijų tiesiog. Kažkas mačiau klausė, kaip aš išsidžiavinu rūbus, kai tokia va būna lietinga diena ir tarkime kita diena taip pat lietinga. Nu nežinau, Skandinavijos kelionėje buvo tikrai irgi tokių dienų, kad lie, bet nu realiai sušlampita išorė, striukė ir kelnės išorinės, kurios tiesą sakant labai greit ir džiūsta. O tie apatiniai rūbai nubūna, jie padrėksta, bet kažkaip su savo kūno šiluma įsidžiavini. Tai nežinau, tokio kaip antro komplekto seto termo rūbų ar džemperių aš neturiu. Aš turiu vienas kelnes vaikščiojimo, vienas neperšlampančias, taip pat va vieną džemperiuką ir vieni termo rūbai. Pačių maikučių, apatinių rūbų aš turiu daugiau, bet nu jų labai retai kada peršlampa. Dažniausiai va tie išoriniai rūbai, tai nežinau, tai kažkokių technikų tikrai neturiu. Nors iš kitos pusės gal visai būtų faini turėti tie, kur būna elektriniai arba būna benzininiai šildytuvai zipo. Na, rankom. Tai galėtum tenais įdėti kažkur tarp šlapių rūbų ir per naktį išdžiūtų, bent jau išgaruotų kažkiek. Arba šiaip kas gerai yra tiesiog laikraštį suglamžyti ir įkišti į batus,
tai šitas veikia, bet dabar laikrašio neturiu, tai tikrai kiščiau savo batus, nes jie permirkė. Rytoj teks su šlapiais grįžti namo. Nu bet, žodžiu, visur galima tobulėti tikrai. Niekas negimė kolumbais, visi atranda savo technikas. Iš kitos pusės, šiaip, nu, gerai, kad žmonės galvoja daug apie aprangą, nes tai yra labai svarbu. Bet dažnai labai nepagalvoja apie tą stovyklavimo įrangą. Sako, kaip tu nesušali. Tai sakau, koks pas tą miegmaišas, tai kai atsiunčia, tada viskas aišku. Tai nežinau, man tai šiaip labai svarbu. Visiems turėtų būti labai svarbu, kurie stovyklauja, tai būtent ta turistinė įranga, palapinė, kilimėlis, miegmaišas, nes, nu, čia yra arba tu sušalsi naktį, arba komfortiškai smiegosi, tai nežinau. Miegas yra tikrai svarbu kelionėse, ypatingai kai kasdieną keliauji ir turi krūvį, tai nori jau nusmigti kaip reikiant ir atsijungti, o ne drebėti. Tai žmonės kažkaip dažnai praleidžia tą miegmaišio ir kilimėlio klausimą, arba pasiema tai, ką kažkada turėjo, ar ten su hebra varė ir naudojo ir galvoja tiks. Nu, jei šilta, tai da, gal ir tiks, bet jau tokiu rudens sezonu, nu, į vasarinį lysti nenorėčiau. Aišku, pilnai suprantu žmonės, kurie daug neturistauja ten leisti po keli šimtus eurų ant miegmaišio, turbūt, nu, nelabai jiems noro yra, bet tada galima įsinuomoti, yra kas nuomoja. Kartais miegmaišis gali būti paprastesnis, bet jeigu geras kilimėlis, tai jisai pakankamai daug išsaugo jums šilumos, nes iš ko jisai sudarytas, ar jisai savaime prisipučiantis, ar pačiam reik pripūsti, ar turi tą vidų sluoksnį, žodžiu, izoliacinį, ar ne, koks jisai storis. Labai daug faktorių, kurie ir lemia tą šiltumą, nes visas šaltis drėgmė tai iš apačios. Tai jeigu turi gerą pagrindą, tai gali su truputį paprastesniu miegmaišiu miegoti. Ir atvirkščiai, jeigu prastas pagrindas, to prasme prastas kilimėlis ir tikrai geras miegmaišis, tai dar nereiškia, kad išsimiegosi šiltai. Turbūt dar gali naktį pasipurtyti. Ir paskui galvot, blemačkai tiek išleido pinigų ant miegmaišio, o vis tiek šalta. Matomai ne kažkoks kilimėlis. Tai žodžiu. Daug niuansų, pasidomėkit, pasigūglinkit. O aš einu čiūčia liūlę. Čiau, bambino.